Sveiki, chebryte, dėkoju Jums, kad mus sekat. Jeigu dar nesekat, tai būtinai pasekit, būtinai palaikinkit video, būtinai jį pakomentuokit ir tai padėkit mum augti. O šioje serijoje mes norim apžvelgti, kaip mum pavyko susitvarkyti sandėlį, kiek kėbulo dalių mes išmetam. Aišku, mano akimis išmetam pakankamai nedaug, bet kadangi mūsų sandėlys yra pakankamai mažas, tai jau šis tas. Taip pat noriu pasižiūrėti, kaip mums sekėsi sandėliuoti ir pardavinėti SM1 dalis. Tai manau dabar einam pas Deimantę ir pasiklausinėsim, kaip jai sekėsi. Nes viso proceso vidurys yra Deimantė. Ardytojas išardo, Deimantė sandėliuoja, o vėliau dalis eina į prekybą. Tai einam pakalbinsim Deimantę. Deimantė, aš noriu tave truputį pakalbinti. Tai va, man labai įdomu, kaip tau sekėsi kelti SM1 dalis. Nu, visai neblogai, jeigu būtų labai gerai, jeigu nebūtų apsišykęs per daug. Šiaip jo, Deimantė sakė, kad apsišykęs variklis iš visų pusių. Nu, pavyzdžiui, ir dabar dėžė bėga neaišku iš kur. Automatinė. Tai man kyla klausimas, kaip ten su tuo lediniu Rimuko SM1. Rimuk, pakomentuosi gal? Prieš tai mes darėm galvą ir blogai buvo prisuktas vakuuminė pompa, dėl to viskas yra tepaluose. O kas blogai prisuko? Nežinau. Tai čia dėžė variklio tepaluose? Taip. Variklio tepaluose dėžė? Čia automatinė dėžė, bet jo, bet jinai va pavyzdžiui. Nuo variklio, nuo viršaus. Nu tai va to ir klausiu. Čia iš langutės, tiesiog čia tepaluose. Bet čia, žinai, bėga be perstumina čia. Nes kas ARD greičiausiai neišleido alyvos iš jos. Kas yra daroma? Ai. Tas, kas ARD spėjau mato, sekantį karžinos. Tikiuosi aplinkos sauga nemato. Mes dabar eisim nufilmavę su Deima, eisim ir nupilsim alyvą, taip? Taip. Jos čia nebebus. Tai va, tai man įdomiausia dalis. Palygink Audi ir BMW dalių kelimą. Žiūrint, kuria prasme. Nu, nežinau, kas lengviau, paprasčiau, su kodais, gal kažkokių niuansų yra. Su Audi yra lengviau kodu, nu, nes ten viskas konkrečiai yra prašyta, o su BMW tai labai daug skirtingų kodų. Jo, aš irgi, kai žiau, ten praeitoj serijoje čia turbūt, tai nesusigaudžiau, kurį ten kodą vesti. Dabar, kai kainas dariau, tai maždaug jau suprantu, kaip ten kas. Jo, nes pradžiai, kai pradedi kelti, labai būna blogai, bet jo daug maž po to žiūri, bet vis tiek, nu, kodas į kodą ten netitinka, visiškai. O šiaip iš tavo patirties, ar turi jau mėgstamiausią kelimo markę? Audi, aišku. Gerai, o Volkswagenas? Nu, irgi visai nieko, bet irgi visko būna. Nu, bet tie patys kodai, ja. Kaip Audi. Taip, tik skaičiukai skiriasi. O nemėgstamiausia? Citroenas, Peugeot. O kas ten negerais kodais, aš nepamenu. Ne, ten ir dar baisiau nei BMW kodai. Ten iš vis. Kažkas? 3 skaičiukai tik tai būna, arba iš vis nebūna, arba iš vis kokie 4 viskas. Daugiau nieko nėra iš kodų. Bet čia gal dabar sužinosim kokių laivhekų, gal kas prancūziškas ardo kažką papasakos, ko mes nežinom. Gal ten yra slapti kodai, kurių paprasti mirtingieji nemato. Ten gal nėra atitikmens nuo kitų modelių. Jeigu tavo viena dalis, gal tiesiog tam modeliu ir yra, gal dėl to. Iš 3 skaičių. No. Nu, nelogiška. Kaip ten vaikai sako, nelogika. Nelogika, visai čia nelogika. O kiek dalių gavosi? Nežiūrėjai? Pasižiūrim nuo SM1. O ne. Šiaip normaliai jo, turėjo normaliai gautis, nes dabar tik tai liko tos didesnės, ten durys, kapotas, va čia dėžė. Ratai ir viskas. Nu, dalų bus už tai. Tuoj pasižiūrėsim, visi automobiliai, nes ten elektronikos normaliai buvo joje. Ne, šiaip plasmasių daug, radiatorius, panelis, nu, sėrdės ten normaliai buvo. Pilnas faršas buvo.
Kokia pirma dalis parduota ir už kiek pinigų? Palauk minutėlę. Aš žiūriu, kiek įkelta yra dalių. Kuri Čia aš imu pirma? interviu, ne tu. Kuri pirma dalis? Palauk. Salonas. Ai, nu tai. Nesakysim už kiek pinigų, nes Aurimas mane bars. Vis tiek būtų nieks neįpirkė. Įkelta 279 dalis. Nu tai bus apie 300. Virš 3. Tai va. Ir jau yra parduotos kelimo metu, iš tikrųjų dar ne visų dalių kainos padarytos, dar ten kokių link 100 be kainų kabo. Ir jau pardavėm 8 dalis. Gal visai nieko? Jau nuo jo surinkom 325 eurus. Plius salonas. Nu. Plius salonas ir dar šiandien pardavėm bamperį. Jisai nebuvo įkeltas dar. Ne. Tai bamperis čia neįskaičiuotas. Ir viskas. RRR pardavėm variklio apdailą, žibintus galinius, dangtyje, ne? Taip. Ką dar? Antena. Ai, Jo. antena brangi buvo. Jo. Tada, Nu ir tada, viskas tada, turbūt tada, ir susirinko. tada. Ir pečiuko šitas putikas ten, tas, nu, ten viduj salon. Ventiliatorius. Ja. Galimai pereisim ant BMW daimą. Nu, gal. Nu, pažiūrėsim, kaip čia baigsis. Šiaip viskas būtų gerai, bet kad apart to, kad jis ant tiek būtent. Tai čia rimukui reikia sakyti. Net įsigi nežinojau prieš tai. Nu, Tai jie gerdė, o remontavo. gal prieš tai buvo prieš irgi ar- kažkas ten darys. Jo. Tu čia gini? Ne, aš tiesiog būdavau. Dėl jūsų? Iki mūsų ten buvo viskas gerai. Nu, Todėl jisai ir atsidūrė šruotą. Ai, bus daugiau dalių, nesgi dar variklį išardysim. taip, Tai virš 300 biškių. taip, taip. taip. Nu, tai tvarkoji gerai. Gal dar turi ką pridurti iš savo kelėjos gyvenimo, pasiskūsti mūsų sekėjom, pasidžiaugti. Nesutinku nieko. Papasako, kiek sugebi per dieną įkelti dalių. 80, 90, 60. Taip mažai? Jo. Dabar? Anksčiau daugiau keldavau. Nes nepakuodavau. Jo, bet deima pusę dienos realiai gaunasi. Jo, nes jeigu pakelė, būna ne? dalių daug arba būna mažiau, bet jos būna sunkios, tai aš užtrunku su tom. Nu, tikrai užtrunku, nes tu turi normaliai supakuoti viską. Tai iki, kai tu tik kėli, tai ten, man atrodo, ir po 100 pamį Taip, keldavai taip, dieną. taip. Deima yra turbo, twin turbo. Tai gerai, ačiū tau, tada Užsukit dažniau. Labai toli iki manęs. užsuksim dažniau, o aš einu. Sėkmės. Ačiū. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow. Even when there's no hope. Truputį apsitvarkėm sandėlį. Tai va, priduodam viską tradiciškai ekoterai. Čia apie 100 kėbulo dalių išmetam. Nes čia siaubas su defektais visokiais. Net neįsivaizduoju, kodėl pas mus sandėly buvo. Durys, bagažinės dangčiai, sparnai. Rimukas išrado technologiją, kaip viską lengvai sukraut. They'll see with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never ran, said no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain, take the feeling on my pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you find a door. Open it up and finally explore. Go, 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 go,
And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain, feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything. Pasižiūrim čia. Seat Alhambra. 2.7. Lukui gaila. Lukai, savo pasiimsi? Ir aš savo pagrindinį. Kažkaip aš planavau, kad čia kėbulai tilps. Kad kėbulai tilps. Blemba, bet mums labai reikia ir to rėmo atsikratyti. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Paruoštas kėbulas pridavimui ir Range'o rėmas. Slave, I've been doing shit my way, on the highway, and in the driveway is Tai pagaliau susitvarkėm truputį kėbulo dalių, išmetinėjom, nes nebetelpom sandėlį ir prisirinkę čia visokių nesąmonių buvom, rušiavom ir net gėda buvo, kad mes sandėlį laikom tokius dalykus ir dar tikimės parduoti. Tai va, prikrovėm visą šitą sunkiasvorį automobilį ir dar bandysi krauti Range'o rėmą ir kėbulą. Šiam pirmo. Kieno šiam pirmas buvo? Mano. Tai va, žodžiu, viską pakraus. Tikiu, kad viskas tilps. Metalą mes priduodam tradiciškai Ekoterai. Linkėjimai, žinau, kad mus seka. Tai geriausi atsiliepimai. Labai patinka mums jų aptarnavimas, viskas su jais gerai, tai galit į juos kreiptis. Va, koksai akrobatas jų vairuotojas. Man visada labai patinka žiūrėti, kai krauna kėbulus. Aišku, čia dabar nėra ta situacija, kur kokius 3 kėbulus reikia ar 4 kaip Lego sukrauti. Bet kai būna tokia situacija, labai faina stebėti, kaip ten juos dėlioja, nes čia tikras menas. Kaip ant autovežio užvaryti 9 ten ar kiek 12 tų mašinų visai, tai čia taip pat tuos kėbulus sukrauti gražiai. no, man, I still go, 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 go low, you still go, go, go slow, you still go, go, go hope, you still go. I never ran so no, man, I still go. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say,
Fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. When you feel low, you can still go. Go, when you feel slow, you can still go. Go, when there's no hope, you can still go. I never answer. Sunkokas jisai. Bus pinigų Nu, kokie ant 300 eurų. algų. Tai pabaigai noriu apžvelgti, kaip mumgi sekasi pardavinėti E1 dalis. Mes jį sandėliuot pradėjom prieš porą savaičių. Kainas stengiausi nustatinėti tokias, kad nepardavinėtumėm, o parduotumėm dalis. Ir priminsiu, kad tai buvo 3 litrų dizelis, 170 kW automatas su gana gera komplektacija, bet su variklio defektu. Tai šiai dienai iš karto pardavėm per pigiai saloną už 450 eurų, jį pardavėm pažįstamam, tai šiek tiek pigiau. Pardavėm priekinį bamperį už 150 eurų. Pardavėm 2 paskirstymo velenėlius po 40 eurų, priekinio bamperio balkį už 30 eurų, atsarginį ratą, liaudiškai zapaskė už 70 eurų, droselinę sklendę už 35 eurus, priekinę mortiką už 25, DPF už 500 eurų, galinių durų apmušimą liaudiškai apšaifkę už 20 eurų, 2 galinius žibintus dangtyje po 15, žibintą galinį kėbulę už 50, parkavimo daviklių valdymo bloką už 40 eurų, antenos stiprintuvą už 170, vairo oro pagalbę už 200 euriukų, na ir darant visokių ten smulkmenų, kurių nevardinau, manau, sukristų kokie 200-300 eurų. Tai, nežinau, laikas parodys, kaip mums šiam pirmą sueis, galbūt pradėsim juos ardyti, galbūt ardysim daugiau. Šiaip iš pirmo žvilgsnio kainos nėra džiuginančios, kaip ir kiekviename automobilyje yra savi brangus deficitai, bet labai daug dalių yra nuo poros iki 10 eurų, kurių mes stengiamės apskritai nesandėliuoti ir tiesiog utilizuoti. Tai žiūrėsim, kas čia gausis, po kiek laiko, manau, atnaujinsiu informaciją, kaip mums su juo sekėsi. Tai mes vėl toliau vykdom rubriką apie aplinkosaugą, aplinkosauginius klausimus ir vėl pas mus svečiuose Oksana iš įmonės Biosistema. Kokios dažniausiai klaidos, už kurias gaunamos baudos? Tai čia, kaip suprantu, apskritai apie ardymo veiklą. Jo, ardymo veikla gali vis dėlto verslas, nežinant tam tikrų techninio reglamento niuansų, nes aš sakyčiau, kad vis dėlto kiekvienas verslas ir kiekvienas darbuotojas, jeigu dirba atliekų tvarkymo sektoriuje, jis turi būti susipažinęs su techniniu reglamentu. Tai yra jau aprašo pačią virtuvę objekte, kaip yra tvarkomos, kur yra laikomos zonos, atliekų laikymo zonos, kur daiktai ir medžiagos gali būti laikomos. Jis susipažįsta su tokia virtuvės pobūdžiu. Ir tuomet demontuojant arba tvarkant atliekas yra mažesnė tikimybė nusižengti. Kur dažniausiai gali būti nusižengimai. Tai yra talpų pavojingų atliekų neženklinimas. Kai jeigu atvyksta ypač patikrinimas, tai tada nepaženklinta talpa yra griežtas nusižengimas, nes vis dėlto reikia žinoti, kad tas, kas gali potencialiai sukelti didesnę taršą aplinkai visuomeniai, yra rizikingiau, ten, kur yra didesnė rizika, didesnė atsakomybė. Dažniausiai su atliekų laikymo zonavimu gali būti klaidos. Iš kolegų dar girdžiu irgi, kad būna nusižengimai susiję su netinkamu rūšiavimu.
pavyzdžiui, į pavojingų atliekų, pavyzdžiui, kokią pašluoščių konteinerį sumeta ir kavos podelius, sumaišo būtinės kartu. Bet tai neapsimoka taip daryti. Neapsimoka jo iš tikrųjų, nes reikia žinoti, kad ir pagalvoti ne tik apie, galbūt dažnai apie save, kaip aš čia tik savo lėkštėj tvarkausi, savo virtuvėj verdu, bet ir apie tolimesnį kelią tų atliekų nukeliavimą. Tai reiškia, jeigu aš dirbu atliekų tvarkymo sektoriuje, aš noriu, kad ir pas mane būtų tvarkinga, bet tada tokiu būdu ir užtikrinu, kad ir tolimesnis tų atliekų kelias būtų maksimaliai saugesnis ir galimybė jį sutvarkyti būtų didesnė negu šalinti vėliau sąvartynę. Zonavimo nesilaikymas dažniausiai sukelia nusižengimus, už kuriuos verslas gauna baudą arba įspėjimą susitvarkyti, jau čia priklausomai nuo inspektoriaus. Aš tai gal iš praktikos pakomentuočiau apie tą atliekų sumaišymą. Pas mus atrodo, kiek įmanoma viskas tvarkinga, gražu, darbuotojai žino, kur dėti, mesti, bet aš vis tiek profilaktiškai praeinu pro atliekas, pasižiūriu, kas prie ko ir dažniausiai vis tiek būna primaišyta ir sakau, kaip, aiškiai parašyta, kas turi būti, nežinau, į plastiką primesta, kartono, dar kažkas, kur, bet tas mane labiausiai erzina turbūt, kai darbuotojai tiesiog nepagalvoja ir buitinės atliekas įmeta prie atliekų. Dabar taip, tas visas mūsų jau šrotinės atliekas yra utilizuoti nemokama, nereikia už tai mokėti, bet prieš tai reikėdavo mokėti, tai mes primetam buitinių atliekų, kurias šiaip galim išmesti į paprastą konteinerį, mes primetam prie tų atliekų, kurias brangu yra utilizuoti. Tai labai pykdavau iš to klausimų, bet pažiūrėsim, gal susitvarkys. Gal žinot, kokia yra kitų Europos šalių praktika, įstatymai griežtesni ar švelnesni? Taip, teko susidurti su kitų šalių leidimais labiau, bet paliečiant pavyzdžiui tą situaciją, kaip gal vienas verslas sako, kad gal Ispanijoje yra lengviau gauti leidimą. Negaliu nei paneigti, nei prieštarauti, nei sutikti, nes mes nedirbam su kitų šalių valstybinėm institucijom, išskyrus tą tarp valstybinį judėjimą. Žinau, kad Italijoje yra visai kitokio pobūdžio taršos leidimai, bet padarius analizę, kiek teko pasianalizuoti ir susipažinti, tai visuose ES šalyse situacija labai yra panaši Lietuvai. Tai reiškia, išskirtinį dėmesį turi tokios šalis kaip Italija, dalinai ir galbūt ir Ispanija, Belgija, kur šalis yra suskaidyta regionais ir tie regionai gali turėti savo griežtesnį arba švelnesnį pobūdį. Manyčiau, tai gali būti susiję su galbūt kažkokiom saugomom teritorijom arba gal ten kalnuota ir panašiai tos zonos, bet kaip ir pas mum Lietuvoje yra irgi Natūra 2000 teritorijos, yra miškai, Natūra 2000 teritorijos, reikia suprasti bendra ūkinė kalba teritorija, kuri yra saugoma ypatingai. Ten gali būti paukščiai, kiti gyvūnėliai, kurių dėmesys yra didesnis ir vadinasi, tose teritorijose negali būti iš vis atliekų tvarkymo teritorijų. Tai toksai yra suskaidytas. Laikotarpių atžvilgių iš esmės yra labai artima Lietuvai. Tai reiškia, jeigu aš noriu gauti leidimą su visų procesų tvarka, tai PAF atranka, tada PVSV SAS registravimas, tada leidimas, tai čia mes kalbam apie geriausiu atveju gal 8 metai laiko ir kartais, atsiprašau, gal net čia 1,5 metų, nes PVSV ir atranka išpučia tą laikotarpį, o jeigu tik su leidimu, tai apie 8-6 mėnesius, 6-8 mėnesiai leidimui gauti, praeiti patikrinimus ir startuoti. Tai einam visą procesą apie 2 metų. Laikotarpis labai panašiai, nes įstatymas tiek PAF procesui yra irgi iš tų pačių ES direktyvų ir reglamentų. Leidimas yra irgi iš tų pačių. Atliekų tvarkymo taisyklės yra irgi iš tų pačių. NTP yra irgi iš to paties ES direktyvos, kuri tiesiog nacionaliniu lygmeniu nusėda į mūsų įstatyminę bazę. Tai aš taip įsivaizduoju visur plius minus. Taip. Tas pats turėtų būti. O pabaigai turiu labai gerą klausimą mūsų sekėjo Gintaro. Man labai įdomu, kaip tu atsakysi. Ar esant šiai situacijai su kuro kainomis galima tikėtis patikrinimų, kurių metu bus tikrinama ar važinėjama pildami į baką perdirbtą alyvą atrabotkę? Ar galima ir toliau ramiai pilti? Aš tiesą sakant net nežinau, kad galima atrabotkę pilti, žinau tik tai, kad aliejų, bet pasiaiškinau, pasirodo jo, automobiliai gali važiuoti ant
alyvos panaudotos, tai... Nu, čia vėlgi, reikėtų, sakyčiau, labiau identifikuoti, ką mes panaudojam. Nu, pavyzdžiui, automobilis, aš gyventojus atvežu jums automobilį demontavimui. Nu, logiška, kad aš tikriausiai jo neatvešiu gal su pilnu baku, pavyzdžiui, kūro. Taip, čia jau klausimas yra apie alyvą pačią, ne? Arba, Jo, čia aš kaip suprantu, ar bus tokie patikrinimai, kai mes važiuojam gatvę, sustabdomus ir tikrina, kas bake. Aš manau, kad tokių patikrinimų nesu girdėjusi, kad tokie būtų planuojami, tikrai neturėtų būti, nes čia, nu, labai specifinė ir siaura kryptis. Aš manau, kad aplinkos apsaugos iš esmės sektoriuje yra kitų patikrinimų begalė planuose ir tiesiog kitas rytis yra žymiai reikalingesnės tikrinti, ką iš aplinkos saugos gali būti nusižengimo. Čia labai sudėtinga ir labai siaura, tai turėtų būti labai aiškus kriterijus vėlgi patikrinimui, nes čia atsekamumas labai išsiplaukia. Tai aš manau, Gintarai, gali toliau važinėti, bet ištrink savo komentarą dėl visko, jeigu aplinkosauga mus stebi, kad neprigautų tavęs. Ir turbūt šiam kartui tiek. Ateityje dar turėsim video su Oksana apie serviso veiklą, tai būtinai stebėkit, kam įdomu, būtinai komentuokit, rašykit visus savo klausimus, tikrai bandysim viską atsakyti. Aprašyme video paliksiu Oksanos kontaktus, drąsiai galit kreiptis, jeigu turit kažkokių klausimų, jeigu jums reikia pagalbos aplinkosauginės. O jums labai noriu padėkoti, kad esate su mumis. Jeigu dar nesekat, būtinai pasekit, palaikinkit video, pakomentuokit ir taip padėkit mums augti. Jeigu turit man kažkokių asmeninių klausimų, paliksiu čia savo Instagramo profilį, galit rašyti ten. O šiam kartui tiek ir iki.